Skirk truputį daugiau nei 1% mokslo sriubai. Sveiki, tęskime mokslo sriubą apie vienus įspūdingiausių kosminių erdvėlaivių žmonijos istorijoje – amerikiečių Space Shuttle. Šiais metais mes švenčiame 40 metų nuo pirmojo skrydžio. Ir nors šie gražuoliai jau dešimtmetį neskraidina astronautų, juos galime pamatyti muziejuose, tačiau jų istorijoms sunku atsispirti. Jaunasis mokslininkas Laurynas Mačiulis papasakojo apie sugedusią Sovietų Sąjungos kosminę stotį Saliut 7, kuri galėjo nekontroliuojamai nukristi. Apie ją yra sukurtas ir kino filmas. Nekontroliuojamas nusileidimas gali nukristi bet kurioje pasaulio vietoje iš principo. Ir ten rusai įtarinėjo, kad tuo metu šatlo skrydis kažkaip buvo staiga suplanuotas ir jie pagalvojo, kad šatlas nori, reiškia, nuskristi ir tą Saliut stotį patalpinti savo krovinių skyrių ir jis, reiškia, ir taip saugiai nuleis pas save. Tai nežinau, ar čia iš piršto laužta, ar iš tikrųjų, tai bet daug kas sako, kad buvo tokie nuogąstavimai. Tai buvęs astronautas pasakojo, kad yra buvę kelios misijos, apie kurias jisai nepasakojo. Jisai pasakojo tiesiog, kad mes skridom į kosmosą, vykdėm tam tikras užduotis, bet kokios tai užduotis, visa tai yra įslaptinta. STS misija numeris toks ir toks įvyko, ten tarkim Shuttle Endeavour ar koks Discovery skrido, bet konkrečiai kokios buvo iškeltos užduotis įgulai, apie tai jau toliau nėra aprašymų, nes, jei įslaptinta, reiškia yra įslaptinta. Kosmose atlikus numatytas užduotis, ateina laikas paskutiniam išbandymui. Astronautai su visu erdvėlaiviu turi saugiai sugrįžti į Žemę. Didžiausia problema yra, kada vis tiek tą aparatą reikia sustabdyti kažkokiu būdu, nes Žemės orbitoje sukasi 8 metrus per sekundę, 8 kilometrus. Tai yra labai daug. Tai jeigu tokiu greičiu įnersi ypač į tankius atmosferos sluoksnius, tai bet kas sudegs. Jeigu kosminis laivas yra nevaldomas, tai jis tikrai sudegs. Lygiai taip, kaip meteoras ar meteoritas. Įskries į tankius atmosferos sluoksnius ir iš jo nieko neliks. Įdomu, juk kai vasarą važiuojame automobiliu ir atidarome langą, vėjas mus vėsina. Jei važiuojame dideliu greičiu, mus gali perpūsti skersvės ir peršalsime. Tai kaip čia gaunasi? Kodėl erdvėlaivis neatvėsta, o atvirkščiai įkaista ir lydosi? Kaip pavyzdys, sakykime, kas putė su metalinė pompa orą į dviratį, tai pajautė, kad ten papumpavus įkaista pompa, taip? Arba dizelinio variklio veikimo principas irgi, juk dėl staigaus suspaudimo tiesiog taip įkaista mišinys, kad pats susiliepsnoja. Tai taip pat čia ir čia, tiesiog skrendant, reiškia, keliolika net kartų įeina atmosfera didesnių greičių nei garso greitis. Srautas tiesiog nespėja išsilyginti tankis ir jis labai stipriai susispaudžia ir dėl to įkaista ties erdvėlaivį. Atmosfera yra labai plona, 100 km tik tai. Tai iš principo, tai reiškia, kad bent šiek tiek giliau įlindusi atmosferą gali gauti labai aukštą temperatūrą dėka to, kad kosminis laivas susiduria su oro molekulėmis. Korpusas turi būti taip pat tam tikros formos, ji yra griežtai paskaičiuota. O apie kokią temperatūrą mes kalbame? 1650 laipsnių. Jau daugiau negalima leisti, kad pakiltų temperatūrą. Dar tiek atlaiko. Siekiant kuo mažesnio svorio, Space Shuttle konstrukcijos buvo pagamintos iš lengvo aliuminio. O kaip manote, kokioje temperatūroje pradeda lydytis aliuminis? Jis lydosi pasiekus vos 660 laipsnių pagal Celsijų. Mažo to, buvo apskaičiuota, kad jei aliuminio konstrukcijos pasieks aukštesnę nei 175 laipsnių temperatūrą, įvyks struktūriniai erdvėlaivio pažeidimai. Tam buvo sumanyta šatlo korpusą apsaugoti specialiomis termoizoliacinėmis plokštelėmis. Lietuvos energetikos instituto tyrėjas Vitas Valinčius papasako, kad Sovietų Sąjungos metais jam su kolegomis teko prisidėti prie Burano erdvėlaivio projekto. Sovietai sprendė tą patį iššūkį kaip ir amerikiečiai.
kokiom medžiagom apsaugoti erdvėlaivį nuo pragariško karščio. Ir rusai pripažįsta, kad tas Buranas yra Space Shuttle kopija, jo niekas neslėpė, niekam nepaslaptis. Bet medžiagos jie turėjo kiekvieną savo. Space Shuttle erdvėlaivių medžiaga buvo kitokia, galbūt jos savybės geresnės, bet kitos kai kurios savybės blogesnės. Pavyzdžiui, svoris. Na, tankis medžiagos. Burano buvo medžiagos lengvesnės. Plazminių technologijų laboratorijos vadovas parodė plazmatroną. Šis įrenginys dar vadinamas plazmos generatoriumi. Jis sukuria tikrą pragarą. Iškrovos kanale elektros lanke temperatūra siekia 15-20 tūkstančių laipsnių. Toliau, kai išteka srautas iš plazmatrono į neribotą erdvę, kaip šiuo atveju, į aplinką, į orą, temperatūra staigiai krenta. Prie ištekėjime temperatūra būna nuo 3 iki 7 tūkstančių laipsnių. Tokia temperatūra gaunama tarp anodo ir katodo sukūrus galingą elektros lanką – žaibo išlydį. Vitas Valinčius su kolegomis daug metų degino įvairiausias plokšteles, paruoštas Burano erdvėlaiviai. Na, maždaug plokštelės storis apie 10 mm, 10-12 mm, gal kartais daugiau. Jie nuolat duodavo įvairios sudėties medžiagas, yra sublimuojančias ir besilydančias, aukšta temperatūrės medžiagas, plokštelės atlaikydavo ir 2000 laipsnių. Dažnai tas būdavo 2000 laipsnių, bet suirdavo ir mažiau prie 1500 laipsnių, 1200 laipsnių Celsijaus. Tai buvo didžiulės apimties tyrimai. Čia institutė tai mes vieni atsakingi, bet šiaip tai Burano medžiagos tyrinėjo dar greta lygiagrečiai dar kelios laboratorijos. Oi, labai daug bandymų ten visa būdavo reikšmių, rezultatų, visa lentelė ir ten tas užimdavo beveik visą knygą tokia gana storoka. Tačiau parinkus geriausias medžiagas nuotykiai nesibaigė. Problemų su tvirtinimu tų plokštelių, nes gaunasi, kad keramika praktiškai nesiplečia nuo temperatūros, nuo labai mažai, o pats korpusas yra aliuminis, tai jisai nuo temperatūrų visas plečiasi, traukiasi. Tai reikėjo sugalvot, reiškia, kaip pritvirtintas plokštelės, kad jos nenutrūktų būtent deformacijų metu ir dėl apkrovų. Netgi po pirmo skrydžio šatlo daug, jisai kai grįžo, daug plokštelių buvo atitrūkę. Ir iškiai buvo netgi bijoma, kad nuogastaujama, kad gali pažeisti korpusą. Ten, kiek aš žinau, visos tos plokštelės, ten ranka buvo klijuojamas. Nu, be abejo, ranka, ten dirba moteris, ten labai kruopštus sudėtingas darbas. Kaip leisdavosi amerikiečių šatlas? Tai jis turi stabdytis, o stabdytis jisai stabdosi, pasistato taip ir pamažu į pradžioje įeidamas į tuos retuosius atmosferos sluoksnius, vis netenka greičio, bet jis tada labai kaista. Galbūt kai kurie esame matę poliarinę pašvaistę. Šis nuostabu švytėjimas susidaro, kai saulės vėjo dalelės sužadina mūsų atmosferos dujas, daugiausiai deguonį ir azotą. Jos jonizuojamos ir nušvinta. O Space Shuttle leidžiantis į mūsų atmosferą, aplinkui taip pat susidarydavo švytėjimas. Dujos virsdavo ryškia plazma, kurios liežuvius astronautai matydavo pro langus. Aplink kosminį aparatą yra plazma. Jisai skrenda plazmoje. Šatlui pakankamai sulėtėjus, astronautai įkreipdavo link numatytos nusileidimo vietos. Valdoma trajektorija, nes dabar kaip tupia, pavyzdžiui, kad ir Rusijos tie Sojuz tipo laivai, tai jos praktiškai, viskas priklauso nuo to, kokiam taške ir kokiu greičiu tu pradėsi tą stabdymo procesą, o toliau viskas tai krenta kaip akmenukas, jisai jau ten tos trajektorijos pakeisti ir valdyti kažkaip negali.
Tai šiuo atveju ta toks skrydis žemės atmosferoje jau kaip ir lėktuvo ir tu gali ten ir posūkius daryti ir visa kita. Tačiau, pasak astronautų, dėl trumpų sparnų Space Shuttle buvo prastas sklandytuvas. Astronautai jį vadino skraidančia plyta. Aš negirdėjau tokio pavadinimo, kad jis yra skraidanti plyta, nes aviacijos istorijoje buvo ir daugiau labiau plytų iš tikrųjų. Nesunku, galbūt sudėtinga. Ta prasme, reikalinga tam buvo atitinkamas parengimas. Bet tai yra natūralu, nes kuo didesnių greičių tupė, tuo įgulai sunkiau valdyti tokį lėktuvą. Space Shuttle nusileidimo ataką paliesdavo skriedamas apie 340 km per valandą greičiu. Tuomet išskleisdavo stabdymo parašiutą ir sustodavo. Buvo tikimasi, kad nusileidusi erdvėlaivį galima bus greitai paruošti naujam skrydžiui. Deja, tai buvo tik graži svajonė. NASA nurodo, kad reikėdavo patikrinti apie 6 milijonus atskirų detalių. 6 milijonus. Pavyzdžiui, termoizoliacija sudarė apie 24 tūkstančiai silicio plokštelių. Jas visas reikėjo nuodugniai patikrinti, o pažeistas pakeisti. Daugiausia laiko remontui užimdavo tos termoizoliacinės dangos remontai. Ten atskiros plytelės nusilupa. Man teko matyti Vašingtono kosmoso muziejoje Discovery erdvėlaivį. Nuo jo yra jau atsilupusių tų plytelių, jau jisai atvežtas jau su tokiu korpusu, jo atgal negalima leisti. Gaunasi taip, kad tu negali daug kartų naudoti ir labai greitai tą patį aparatą. Nu, amerikiečiai tą problemą išsprendė, kad jie turėjo ten keletą tų šatlų įvairių ir vieną rengdavo, kitą leidžia, tada dar kitą ten kitoj parengimo stadijoje. Bet tai pasirodė yra brangu. Skaičiuojama, kad Space Shuttle patikrai remontui reikėdavo apie 750 tūkstančių darbo valandų. Visi raketiniai varikliai turėdavo būti ten vos neišrenkami iš naujo ir patikrinama ten kiekvienas mazgas. Nu, tai nebuvo komercinė įmonė, buvo aišku neefektyvus procesai, nieks ten labai netaupė pinigų, nes nu, tai yra biudžetinės lėšos, o kai ne tavo pinigai, tai tu niekada dažniausiai ir nesuinteresuotas taupyti. Daug sukurta darbo vietų ir aišku, tas aparatas išaugo, nes reikėjo daug palaikymo personalo. Bendrai paėmus, tas vienas skrydis šatlo iš tikrųjų buvo brangus. Galbūt dėl to Sovietų Sąjunga sustabdė Burano erdvėlaivio projektą. Man bent jau atrodo, kad tai pagrindinė priežastis, tai būtent Sovietų Sąjungos griūtis. Tai čia pagrindinė priežastis, o antra priežastis galbūt tai, kad vis tik tai Buranas bent jau buvo, manau, kaip viskas Sovietų Sąjungoje labai susijęs su kariškių poreikiais. Iš orbitos paleidinėt tas kovinės galvutės, kur tu negali pamatyti, nes dabar visos tos perspėjimo sistemos šiuolaikinės jos pradeda veikti tada, kai pradedame fiksuoti tos balistinių raketų visokių tas startas. Ir jisai labai gerai matosi. Yra technologijos, kurios tą etapą labai gerai atpažįsta. Ir tada jau gali pradėti rengtis, kad smūgis tau bus su tokia ginkluotė. Tai jeigu tokia galvutė paleisti iš kosmose skrendančio to, kad ir Burano, kariškiai bent jau taip įsivaizdavo vieną iš jo pritaikymo būdų, tai praktiškai jau lieka tik paskutinis etapas, kada įeina ta galbūtė atmosfera ir jau smogė smūgį. Labai sumažėjo reakcijos reagavimo laikas. Sovietų Sąjungos Buranas atliko tik vieną skrydį orbitoje. Ir po to dėl lėšų trūkumo ir politinės padėties projektas buvo sustabdytas. 93-aisiais galutinai nutrauktas. Tikriausiai visi girdėjome, kad prieš porą metų JAV prezidentas Donaldas Trumpas liepė įkurti 6-ąją JAV kariuomenės rūšį – kosmoso pajėgas. Tačiau, pasak aeronautikos inžinerijos katedros lektoriaus, kariškiai jau seniai dirba su kosmosu. Iš tikrųjų, tai neprasėda. Tos kosmoso pajėgos, jos kaip buvo tiek Jungtinių Amerikos valstijų kariuomeniai, tiek Sovietų Sąjungos kariuomeniai jau kažkur tai atsirado. Man atrodo, dar ne 90-mečio pradžioj turėjo tokias kosmoso pajėgas, tik tai taip labai atribuotai
ir apie tai žinojo labai mažas žmonių skaičius. Dabar labiau vieša tai, tai tiesiog dabar mes daugiau žinom. Įdomu sužinoti. Mokslas ir buvo žiūrovai. Laukite tęsinio.